Sveiki, esu Darius Lažinskas, Gilės Kaltai. Gaminam įrankius medžio drožybai. Šiuo metu užsiemam daugiau negu 20 metų. Tai yra šeimos mūsų verslas. Tėtis, aš, mano žmona, mes visi esam įnikę į šį darbą. Gaminam įrankius nuo mikro iki mažų skulptūrėlių gamybos, iki didelių žalinių, kelių metrų dydžio skulptūrom skirti įrankius. Patys mažiausiai yra mikro šito tipo serija eina. Su jais galima šakmatus drožti skulptūrėlės, verpstės, ornamentikos fragmentus. Yra šaukštam rinkinėlis. Vienai mažas iš trijų įrankių vienetų, minimaliai savo malonumui, su kuriais galima dirbti šaukštus. Yra daugiau kita gama, vienai jau skirti vidutinės drožybos įrankiai. Turim iš jų padarytą komplektą, yra 12 vienetų, jau šaukštam ir skulptūrėliai vidutiniai. Čia ganai ornamentikai ir vidutinės drožybos. Čia yra dubenims, lėkštiems, šaukštams 6 vienetų rinkinys. Turim stambesnių įrankių. Čia yra jau skiriami ir drožt, ir kalt su jais galima. Tai yra kalimo struktūrom, šažalo, yra vadinama bedega. Yra kirvis, jis yra kitos formos uždalastis, jis yra skobeni dubenis, formuojamas kultūros. Mūsų įrankius galime pamatyti mūsų puslapyje gileskaltai.lt. Įrankius ten bus ir kainos, ir komplektėliai. Įrankius užsakymus siunčiame bet kur, bet kurią pasaulio šalį. Ačiū.